Gal du rašiu. Šas gyvulys, kas tavo? Ai, rašinys gyvuliai. Ai, ką raši? Tai dar kuris prašnenkas atranda kuolas, geninė, taip pat, parazitai. Kas nors kalvoja, jūs atrasta. Tai dar, kaip pat, jūs dinoj, vieni darašau. Bus tėvų susirinkimas, aš atėsiu ir pasnegėsiu, kad jūs ten kėtės. Kokias laisvės? Koks kėtės? Į namų darbų, į klasės. Tai klasės ar namų darbų? Mes turim vieną sąsimį į klasės ir namų darbų. Aš kur ne, kuriam dar neaišku, gyvulėjų. Prašom taip pat, dar kuris prašnėkė. Čia tvartas. Mokėjau, aš klausiu.